Startavo grindų riedulio federacijos organizuojamas čempionatas, kuriame dalyvauja keturios komandos. Vilkų, FLC Vilniaus užkeiktųjų vienuolių, Ardo ir Andajos komandos varžysis dviejų ratų sistema. Pirmasis varžybų ratas vyks rudenį, antrasis pavasarį. Pirmose šių metų sezono Lietuvos vyrų grindų riedulio čempionato rungtynėse FLC Vilnius UV tik po labai atkaklios kovos paskutinėmis rungtynių minutėmis sugebėjo 2-1 palaužti šiemet labai sustiprėjusią Vilkų komandą. Nugalėtų komandos vadovas neslėpė, kad šiais metais komandai keliami tikslai apginti čempiono titulą ir sudalyvauti keliuose turnyruose. Tikslai šiais metais yra labai labai paprasti – apginti čempionų titulą. Pirmas tikslas klubo, o antras – sėkmingai sudalyvauti Minsko turnyre, kadangi mus pakvietė Minsko federacija dalyvauti jų organizuojamam turnyre, kuris įvyks prasidės gruodžio mėnesį ir vyks beveik pusę metų. Tai yra tokie du pagrindiniai klubo tikslai. Ateityje planuojama populiarinti šią sporto šaką, organizuojant turnyrus įvairiuose Lietuvos miestuose. Išvažiuojamai turnė planuojama surengti lapkričio mėnesį. Šiuo metu dirbama su vaikais, ieškoma daromas vaikų turnyras. Tikimės, kad užsiauginsime kartą ir galbūt, jeigu pavyks, tai pavasarį startuos ir bent jau kažkaip mėgėjiška studentų lyga. Tai yra planai maksimum, ar mes jūs įvykdysim, pamatysim, pažiūrėsim. Naujametinėme turnyre susikaus geriausi Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos grindų riedulininkai. Tomas Ramanskas, Augustas Jokimavičius, Sport 1 žinios plus Vilnius.